This is the day. Paskutinės apžiūros Jugo. Looks good. And what color was the car? Like this. But Klasika. Klasika. Pardavinėjęs treningasų. Atvažiavom prie servisiukų iš karto apžiūrėti, pašnekėti. Mes jau, kiek matėm iš skelbimų, tai šitas vienas geriausių. Vienas geriausių variantų. Durelės susidaro gerai, ne taip kaip vakar, kad klibėjo. Hello. And this one, more fine. Aha. Ключ. А его кого? Мага гал мы сместе ира гад сакалви. Гумос не раз упусо ста сме. И на пус галвиас ке вачосам. Ну гарай шип. Ну салона ста ча байка. Шудас тик ту соксы поваргес. Мага реки сидят. Мага гал мы сидят. Не реке, а галма. Смотри. Ну а жир менджина. Bio ne. Ai, bet tipo vieta veidrodėlį yra. Nes kitur, man atrodo, jie tokios jūgo, kur net vietos nėra. Taip prasme, originaliai nėra veidrodėlio. Jau prašiausiu, ką kas. Kaip apačia? Gana švariai lyginant su tą kur vakar. Ten matos linkstis truputį, žinai, prieki posparnis. Tas papūgas, bet... Treningiukas, tik gerai. Vien jau tai, kad jis pats atvažiavo su Jugo, jau daug ką reiškia. Aišku, žinai, gal atvažiavo per tą laiką pašilo variklis, viską, žinai, kad gražiau dirbtų dabar mums. Nu, yra tiesos, bet neatrodo tokia apleista. Neatrodo apleista. Nėra to, kad būtų apsivyžus, žinai, čia, iški, bet ir čia. Nu, nieko norėt, kėlėtų jinai, 91. Man atras, 91 jinai. Tana klim, ono bio vodgi. Sve ono posta, što je pravljeno, sa čujbaš. Na, čia, irgi taip pamušta. Geras tas buvo. Čia, irgi biški pamušta, bet baik. Dugnas gana švarus, geras kojas kiek. Čia, va, slengšiai. Ką čia rašo, Guys, this is the first color. First color? Produce it, first color. Yeah. And it is normal. Yeah, we will fix that in Lithuania. Because that car drive his wife, you know. Ah, yeah. His wife's like to crush the car. Yeah, that's normal. Okay. Neće ni sa plinom Juga, neće ni ovog novijeg korala. Pa bolje, mnogo bolje su ovi stariji. Pa da. Sve. Look at this. Health. Nemo to najbitnije. Health metal. Original. Yeah. Ok. No, derinam kainą. Tai gal pravažiuoti reikia? Ir pravažiuoti reikia. Šešipiam. Bet salonas tai labai labai toks jau pavargęs lyginas. Apie pačią medžiagą aš neki? Šiaip viską, ištrinimas jau ištrinta. Plastikas? Jau jinai daug, daug tikrai nuvažiavo. Vairas visas galponas. Bet žinai, kai buvo važinėta, tai žinom, kad judėjo, nestovėjo, kas yra gerai variklių, jeigu mum tarpinėm. Plius gal taiso, žinai, kaip savo taiso, jeigu patys važinėjo. O, jeigu šitą palieka, tai jau turime antrą. Man autentikos atžvilgių, viso vaibo atžvilgių, tai šita mažiausiai turbūt, nes tokie jau matos jauno žmogaus jau čia, nu, man aišku įdomiausia būtų tokia sena, žinai. Bet man tai kaip tik išlaikyta jinai. O kur tavo autentikos trūksta? Man tai su anom lyginant į salono atžvilgių, tai čia tredalinė tokia. Salonas ir kitakas. Dėl ko, kad pas tave buvo čia naizda?
Ne, tu pasidėk. Dėl sėdinių? Sėdinių? Čia neaišku, kiek gimdymo buvo. Nu, tai, žinai, tai čia niuansai ta sėdinė. Aš, koks skirtumas ta sėdinė? Ne, bet, žinai, bet kas liečia panelę? Salonas irgi. Panelė, vaila. Mes reikas važiuojim, ant ko kainą galima dėti. Aš pažiūrėjau, kas kau, salonas, skylės, įlenkimai, ledai čia toks irgi. Ne, žinai, salonas irgi atspindi bendrą būklę automobilio. Jo, nu, tarkim, kaip tu ją pražiūrėjai, negu, žinai, čia tvartas pas tą mašiną, tai turi aiškiai taip ir pažiūrėjai mašiną kaip tvarto. Nu, bet ar mes tikimės dar... Reikia pravažiuoti. 30 metų senumo mašinos ir rasti idealiai visą variantą. Jūs jau tikrai lietuvių perikupai. Nori 30 metų mašiną gauti kaip naują praeitų metų. Reikiam kažko kainą numušti. We're thinking how to lower the price. For what lower the price? I think it's more about 500 euros. No, which price for him? 500? Right now, 650 from him. All right? 650. I think so, yeah. Well, think the seats are like lower? Very dirty, some holes. Yeah, yeah, yeah. It's bad. There's some, yeah. The inside is really dirty, yeah. Yeah, 650. Man tai ta nešvara yra pats mažiausias dalykas. Esmė prasivalyti. Aš vien dėl klapukų pėm numušiu, nes jūs nice visės mėnesis dar. For you or not? Yeah, yeah, I think we... And your personal opinion, what do you think about? Oh. It looks nice. We need to try to test drive. Nosači motora. Možeš, kodis. Ali probaš problemi, kodis. Ah, hoćete da provozite? Would you like to... No varik, rite. To je varavai. Aš į priekį sėdu. Įdėlis. Nu, atrodo. O, veidrodėlė nėra, ne? Nėra čia. Reiksi prasti. Užsidės. Tokio maža mašina. Lengva pastatyta. O, čia reikia tą double clutch'ą. O. Kaip sunkiai priekis pirmas įsimeta. Net neįmeta. Gal kitaip biškiai. Iš pirmo aš čia iš trečio varai. Nežinau, va tas ir yra, kad čia pirma. Kai čia ištisinė. Negaliu. Nu, power. Eki tokio blogai. Kreivas visiškai vairas. Kreivas? Nu va, man tai čia tiesiai važiuojam. Ai. Bet man atrodo, biškį švariau važiuoja negu balta. Nu, neburbuliuoja galbūt. Jo. Nu gerai, pastabdysiu biškį. Spadau, aišku. O, bliom, čia vos išlėkiu pro langą. Čia gali. Nu, apsikeičiam. Nori į vairuotoją vietą? Aš noriu pabandyti. Nes kol kas tik tu vienas vairavai iš mūsų visų. Kuras bėgė, ne? Nu. Čia ne pirmas dabar čia laisvė. Nu, pasbandyk. Ai, čia pirmas? Čia neįtų. Ne? Kuro nėra. Jau dega lemputė. Sakau, pradės įsuką. Sankaba negyvens. Gerai, dabar ok. Su jie reikš vėliau, žinokiai. Supranti, laiko nėra. Kai būsim off-road'e, tai viskas ok, bet mieste blevačkai jau matai, kad dega. Aš tikėjau, kad blogiau nuvažiuoja. Pardavėjas irgi žiūri, kur jo mašina, kiek laiko buvo išvažiavus. Jau buvo, matau, susinervavęs galvoje, mes daužėm. Labai. Žiūrėjau ir dar viskas. Tai mūsų. Kokie įspūdžiai? Aulimai. Hardcore. Hardcore čia tikrai ta žodžia prasme. Taigi šitos prastai metas įpalyginus, o ne buvo, aišku. The gearbox is
really really hard. Yeah. Huh? It is hard to find the first gear. It is. Yeah. I mean, comparing to the other. Want to try? Right. But there is not a lot of fuel, so be careful. Realiai, kas gali sonas vairas, padėtis, įbrėžimai, įlenkimai. Jie po skilių tikrai klausimas kaip dugnas, irgi. Nu, dugnos yra fotkės, tai geras. Pas mane Lietuvoje. Bet tas fotkės, aš to galiu pasakyti, jis nufotkintas arkas, labai švarės, viskas pažiūrėjus, ten tikrai pūro belikai. Bet ir dugnas yra nufotkintas visas. Bet neaišku, kad fotkė. Na jo. Per kalbant, kad pas mane Lietuvoje golfas šeštas 2012 metų daugiau supuvęs negu šitas dalykas. Ja, bet aš okay. Kainą pasakys, kad how it pulls. Name for on English. Gearbox. Gearbox. Super gearbox. Yeah. Everything works super, but you must find. The first one. You must learn to find. Nu va, šiaip kaip ir geras, bet kaip ir toksai sau modeliukas. Tai finalinis sprendimas, mes grįžtam į centrą, apžiūrim dar dvi jugo. Ir tada sprendimas, kurias perkam. Nes pirmoji balta, sakė mechanikas, prasta. Darko mechanikas patikrino tą pačią pirmąją, kur jums visiems patiko, mums patiko. Sakė dugnas beveik gatavas, nu žodžiu, yra reikalų. That guy would like to go with us on the pier. Right now? Right now, if you want. Ne žiūri, tai parko. Ką sako? 20 minutes to drink. Okay. For the Yugo. For the Yugo. For the Yugo. So, we have now the clean exam. Like people in the Serbia, very friendly. We negotiated that guy to buy car from him, but we didn't finish the job and we didn't made the final decision to buy because we want to see 1-3 more cars. And guy say, never mind, let's go with me to Kafana to drink beer together. Yeah. You never see a situation like this in Lithuania. Never. It's not often. Yeah. Lepo sam, ne znam da li si pohvatio što sam pričao. Nu va, mus pardavėjas. Zastavos čia dar matau, jugos. Žodžiu, atvažiavom į tašką, kur yra tokia pavargusi automobiliukų aikštelytė. Ir čia galima dar kažką rasti. Pats pardavėjas mus atvežė. Parodys, kad jo būklė geriausia. Nu šiaip jo, dabar visą kelią važiavom jam iš nugaros, tai žiauriai gerai ir traukia ir jokio dūmo nemeta, tai geras variantas. Ką dar mes paprašėm, kad būtų įmanoma kažkaip nusipirkti ragus ant stogo, tai kaip ir nėra problemų. Nu va, Coral Cam 5. Stovinti, jau kondicija tokia visai pavargus, bet ką mes galim panaudoti, tai galim panaudoti ragus. Jo, tai va gal parduotų. Lietnykai net yra komplektėlė. Žiūrėsim, kas užnekės dar ko. Bet čia geras taškelis. Aš jį gal net užsižymėsiu ant savo žemėlapio. Kaip jugo spotas. Stavos, jugos, fiatai. Visko yra. Pagrėtinai, ką arba čia prisuktų, arba net pasikapą Starkoje, gera vietas, didelės kapas. Tai galime tos saugus net įsidėl pasiipi kapą. Jo. Yra šita geltona jugo, kur ten mato, jinai visiškai autentiška, pravažiavusi. Tiesmės, viskas originaliai 71 stuka. Ir sakė, ta jugo neturi kainos, atsiprašau vyrukai, aš jums jos neparduosiu. Barcelonas, odinis, apšypkės, viskas. Sako, galiu parodyti. Čia Zastava jugo. Jo, Zastava jugo, bet čia yra nu jugo ir jugo ženklas priekyje 45. Jo, matai, odinis viskas sako, kaino šita neturi. Sako, neparduodum. Rakija. Domestic, rakija. One rakija. For you know, but other guys, for you, Coca-Cola, Pepsi. Pepsi, limonada, handmade. Okay, handmade. Ruču sam, ja sam pravio limonadu, ponesi svaki dan iz Beograda. Sve ću da operem čašice. Ima i dole, on još kršu, što ima dole. Možeš Ladu tu da, to je za tebe ovo. Sveći put Lada,
koja je, jel on beše malo vučena? Problem, to ćemo da nađemo. Pa jel imaš? Pa naćemo, imamo, nije problem, skinut ćemo neki to. Bilo koji to je. Nije bar da kupimo ta dva pak tregera jer. Ušra guspa praže tukstan čo dinero, ti butu 10 euro. Devine. Nu, devine. Devine ore i vieni ragai. Kiti ragai nuo ten bus nusukti. Ir dar kiekvienas ekipažą turės svaryti po tokį ekstra balkį, kur galėsim sudėti kažką ledus, šiaip gumas kažkas prasitraukti daugiau pločio žodžiu. Bet ką, galėsim jo dar pasimontuoti šviesas, nu, kameras. Jau šiandien galės nedirbti, jau uždirbo savo. Jeigu parmušim žmogų, tai ar briedį praskris, va, bus apsauga nuo mūsų daiktų. Na viskas, uždeda mums kitą autentišką jugo vidrodėlį, sprendžiam imti šitą jugo už 500 eurų, kaina pakankamai tikrai protinga, gerai traukia, mes netvijomės vienais jėkai liekiant 90 kg per valandą, balto, nei mėlyno dūmo nemeta, vadinasi su varikliu irgi viskas dar ir kaip ir okei. Faktas, užsidėsim dar ir ragus, dabar nusipirkom už 10 euriukų, 9 euriukus. Važiuojam į miestą, dabar turbūt ir popierius sutvarkys, pirmą važiuojam popierius sutvarkyti, tada grįžtam į Belgradą ir apžiūrėsim dar vieną ar dvi jugo antram pirkimui. Bandysim šiandien viską kuo maksimaliau įsispręsti, bet sakė, finalinis dokumentų sutvarkymas bus tik tais pirmadienį ar antradienį. Nu va, susitvarkysim čia dalį popierių. Kažkas kaip regitra čia nais. Jo, dabar čia savininkai išduos dokumentus ir jas persirašys kaip ant savęs. Jo. Ir po to turėsim važiuotą, kaip sunu, pas notarą uždės štampą. Vada jugo. Ką, pirmas minutės vairavimo. Stresas jaučiamas. O, nekabrink. O, Aurimui atostogautui čia bus iššūkėlis, manau, su tokia mašina važiuot. Labai, ir nu, koks jausmas vairuot. Nu, neikstreilas. Bet nieko, čia nu. patirtis. Sveikas atvykęs. Nu, matai, į pasaulį, kur mašinas gali ir užgest stovėdamas. Jo, viskas jautriau. Ta sankama jautri ir panašiai, žinai, tai... Jo, ir čia biškai reikia ir duoti ir gazo. Jo. Kai krenta apsukos ir panašiai. Nu, bus linksmas, sakau. Tikiam keliai, kol kas viskas okei. Okay. Tas ir stiprintuvas nėjau toks būtinas. Matysim. Žinai, kaip ten sako, tu noju ir pagalys gali perplaukti, o lygiam keliai gali ir moti. Ne, geriau šitą nereikia sakyti. Tai va, radom replikės, jei kažką reiks pasiteisyti. Sakė, užtenka replių. Jo, užtenka replių. Apsikeitėm, truputį į kamštį kliuvom, sakom, keičiamės. Jo, viskas pasiruošęs. Laimės momentas. Metus laiko šitą laukim. Tai ką dabar pastebėjom, viena lempa nedega, viena dega, tai čia techniniai nesklandumai elektros, tai manau nieko rimto. Vaišiam paliko šeimininkas truputį kansarėlių, jo. Bet čia nieko, čia susitvarkysim. Toks vaišingumo dalykas. Čia turbūt, kad nepilna komplektacija, jo, ne? Čia turbūt nebuvo autopiloto ar dar kažko, nežinau. Jo, ką džiaugiamės. Leinasisto turbūt nebuvo, čia dar autopilot. Ką džiaugiamės, kad čia yra laida ir yra turbūt gal galimybė pasijungti magę, tai jeigu pavyks, tai padarysim. Prikurkė, reikės šitą dalyką susižiūrėti. Jo, super. Kryžiukai, va, visi... Prikurkė, good. Kryžiukai, va, visi yra čia įskaičiuoti jugo komplektaciją. Šeimininkas nepasiemė, nes čia eina kartu su jugo, dėl sėkmės visos, viską. Jo, tai sakėm, nusimsim tik areolį ir tą kvapelio kryžiukas lieka kelioniai. Komplektaciją ir šuniuką turim. Jo, šuniuko galva kažkaip pastrigus biškai jau čia. Mes turim naują. Palūžus gal jau. Čia yra. O, vidrodėlis mėginams. Kas pas tave? Pas mane dokumentacija. Eko.
auto kartą. Manau, ir žodis žino, eko nieko žino, visiškai nesusijęs su šita mašina. Čia yra Euro 2 standartas. Standartiškai būna Euro 1 arba Euro 2 šitos jūgo iki 2000 metų. Jie buvo, radome tikrai nemažai variantų, yra 2004, ir 5, ir 6, bet jos jau truputį modernesnės, jau dizainas truputį pasikeitęs ir mes visiškai nebuvom suinteresuoti pirkti jas. Kitas dalykas, žinoma, viskas rankiniu būdu, tai čia nieko kito ir tikėtis negalima, matomai savininkas įsidėjo savo garsiakalbius. Galas kaip ir tušės, bagažinė tuščia. Ok, let's go. Taip, judam. Slowly, slowly, good. Patogus toksai ne bardačiokas, nes bardačioko nėra mašinoje, tai toksai tiesiog pasidėjimas lentynėlė. Nu, mano telefonas taip ant ribos, bet gerai. O vairo suvedimas, kaip ir mano akis, į vieną tašką nelabai suvina. Parsivežus į Lietuvą reikės čia gero valymo. Nu, rytis įsibėgėjo, turim 92 km per valandą, 93. Vairas tai kaip toks silpnas perpas ant posūkio. Bet nėra taip, kad jau labai purtytų. Su raketa? Langelių reikia. Nu ką, bičiuliai, už jūgo pirmąją nupirkta, draudimas yra, galiojimas yra, darko tostas, atrodo, pasiėmė kiekvienas po burgerį, šiaip nemažas dydis. Pats Darko rekomendavo. Mums šiandien gavosi bendrojus sumoj apie kiek? 15-16 euriukų už burgeriuką. O už visus 4 burgeriukus dar 2 bulvytės. Neblogai, sakykime. Bon apetito. Nes, tipo, tikėt, kad prieš 10 štukų žmonės tik tai atsirado Amerikoje, yra vos ne, nu, jau labai labai tvirtas teiginys, priimtas ir vos neginčytina, žinai. Taip. Nu, ir jie, žinai, ten nori paneigti jį. Ten, kur, tarkim, maždaug Amerikoje, didžiulė dalisgi Centrinės Amerikos, ten Amazonė ir panašiai, ten dafiga. Nu, viso, hebrytėje išgėrė po dolaus, pradėjo apie žvaigždę šnekėt, apie Amerikas ir panašiai. Tai ką, atšventėm lengvai. Prasėjo mieste ir viskas, pirmoji jūga nupirkta, pirmadienį perkam antrą, priregistruojam taip pat, atiduodam servisui, tada pirmadienį taip pat Darko važiuoja į DHL servisą, į centrą čionais, nes sako, kam paskambino, yra nekompetitingi asmenys, kurie susisiekė ir negali išaiškinti, kas blogai, bet kol kas užkliuvo tai, kad siuntinys yra daugiau nei 100 kg ir užkliuvo pašarai, žvejybos. Tai kol kas dar strigia mūsų siuntinukai, tai tas nėra gerai, nes jau vis mastom, kaip mums įsiskalbs savo rūbus, tai jau skalbsime, žodžiu, papildomų kitų nusipirkom Lidlę. O pirmadienį, jo, susitvarkom su antra jūgo ir duodam servisui, tai dar servisas koksai visas antradienis, gal ir trečiadienis. Tai tik turbūt tik savaitės pabaigoje, kitos savaitės pabaigoje mes iškeliausime jau į Open Road. Tai
Matysim, kaip seksis, sekit naujienas. Ir kas dar nematė Patreono video, galite užsukti. Kviečiu visus prisijungti prie mano Patreono. Kartą savaitę pabandysim pakelti tokių klausimų atsakymų vakarėlį kartu su visa komanda. Tai tiek žinių. Kol kas dar filmuoju su Kelanu, nespėjom atsimti Fuji atsimsiu tik tais pirmadienį. Bet stabilumu džiaugiuosi. Iki ir susimatom rytoj. Peace out.